Sveiki visi, antrojo etapo paskutinė diena, turim nuo 9 treniruotės, planas kuo daugiau pavažiuoti. Apibendrinant vakar kvalifikaciją, nesigavo taip, kaip norėjom į top 4, top 5 papult, gavosi, kad papuolėm į 9 vietą. Ką reiškia, kad vėl esam kairėje lentelės pusėje, norėjom peršokti dešinę, nežinojom, kad Deanas tikrai bus top, turbūt 1 arba top 2, gavosi top 1. Ir dabar turim situaciją tokią, kad su Deanu galim susitikti ne 16, top 8, truputį pasigerinom nuo praeito etapo. Žiūrint ir į kitą lentelės pusę, visi konkurentai, kurie yra top 5, visi susitiks top 8. Tai iš esmės, jeigu norim kažką bendroje lentelėje pasiekti, atsikovoti vietų, tai va, šiandien bus ta diena. Arba mums pasiseks, arba bus liūdni reikalai. Nes apibendrinant lentelę, žiūrint iš čempionato pusės, jeigu tu nori pakilti bent į top 3, tai šita lentelė iš tikrųjų yra gerai, nes 2, 3, 4 vietos yra kitoj lentelės pusė ir jie visi gali susitikti top 16 ir top 8, o mūsų pusė yra Deanas ir jeigu jį norim privyti, tai su juo susitinkam top 8, tai idealiu atveju būtų gerai laimėti prieš jį, patekti toliau, tai bendroje lentelėje prisivytumėm jį ganėtinai stipriai. Tai vat, iš vienos pusės gal kiek ir liūna, kad vėl su Deanu top 8, ganėtinai anksti, tai šį kartą vėliau per viduriuką top 8. Tikėtina, jeigu prieš tai 2 kovas mums nepasiseks, o laimėsim. Tai va taip, daug įtampos, šiandien bus daug įtampos. Dieną pradedam nuo treniruočių, visi jau ruošiasi, žiauriai šiandien karšta bus, pradedam 9 ryto, tai nežinau, kaip bus vakare. Apšilai neblogai, žinai, kad ten biški per plačiai, biški per siaurai, karočiai Juha visur šalia buvo. O tai kur tavo kas nors emocija, dar kas nors? Nėra. Kažkaip minkštai labai mašina važiuoja, žinot. Ok, šiaip šaiką pažiūrės, nes irgi nepasakė, šiaip stabilnikas pakietintas. Tai dėl to gal... Bet kaip suprantu, tau nepatinka, reikia atgal atsukti. Jo. Pagaliau vairuojasi. Ar matai, kas stabilnikas reiškia, ne? Nu, net nesitikėjau.
Treniruotės prasidėjo ganėtinai sunkiai, kažkaip Benas neišlipo iš savo komforto zonos, gal taip pasakykime, ar buvo neatsibūdęs. Tai pirmi važiavimai silpnokė buvo, tada apšnekėjom, ką kur pakeist, biškį mašinų setupą pakeitėm. Buvom pabandę tokį eksperimentą su galinė važiuoklė padaryti, bet netiko tas variantas, tai grąžinom atgal viską. Tada Benas pradėjo važiuoti, tai pradžio prasibandėm vieną slėgį, tada kitą, su greitesniais ir pabaigoje su lėtesniais, nes top 32 važiuosim prieš vairuotoją su korvetė, kuris, kai aš pamatavau, yra kokiom 4 sekundėm lėtesnis negu mes važiuojam. Tai pasibandėm su didesniu slėgiu, kad būtų lengviau važiuoti. Su didesniu slėgiu biškį kimba kitaip, tai reikia nepamiršti, kad ir lydą reikia pasidaryti. Tai tą viską kaip ir susistygavom, tai laukiam top 32. O kaip kovos toliau vyks, tai jau čia ir šnekėjom ir su Juhos spoteriu nieks nežino. Ta prasme, tikrai manau, kad bus karšta. Ir tikėkimės, kad mums šį kartą korta ir visi dievai bus mūsų pusė. Šiandien žymiai geresnė diena negu vakar. Pailsėjau, atsigavau, jaučiuosi gerai. Dar kadangi po treniruočių turėjom pertrauką, tai su kolektyvu, kadangi su automobiliu viskas gerai, nusprendėm nulėkti į baseiną. Nulėkėm į baseiną, išsimaudėm, atsigavom ir ką, grįžom ką tik į trasą ir laukiam porinių važiavimų. Engine starting to rev, thumbs up from the drivers, traffic light goes green and away they go. Čirba lead, Hussein Messemali to chase. See Čirba coming down now, big flick. Initiation from both guys. Hussein is right there with him going, not letting Čirba get away. You see Čirba, beautiful line as he comes through, bringing the front bumper right into that concrete wall. And oh, Hussein just getting a small bit lost in Čirba's smoke. Has to back out to avoid contact. Now he's putting the foot down, trying to reel Čirba in, but Čirba's driving away with this one as we see him filling that outer zone, smoking the track out of it and bringing it over the line. Light goes green, away they go. Both guys coming down, lovely initiation. Hussein, but look at Čirba, he's right there with him, not letting Hussein get too far away. One wheel over the line there, but Čirba took it right in beside him here as they come through the inner clip. Massive transition, and oh, Hussein, unfortunately just getting it all wrong. The car washed a small bit too much there. Tremendous off if you see Čirba now, knowing he will have a big advantage coming into the last corner. Sticking back, waiting for his moment and diving right up on his door. That's a lovely chase from Benediktas Čirba. And your winner is Benediktas Čirba. Kova laimėta. Šiaip kalbėjau aš po to su tuo žmogeliu, su juo bendraujam nuo pat pirmų metų Omane. Tai tikrai fainas vyresnio amžiaus žmogus. Pakeitė dabar mašiną į korvetę. Tai vis dar mokinasi, bando prie jos priprasti. Man jį čeisint, buvo biški sudėtinga, nes jisai lėtesnis yra. Tai tikrai reikėjo nemažai šildyti galinės kaladės su rankiniu. Tai jo, bet, atsekiau, susitvarkiau, nesusifeilinau, nebuvo tobulas lydas.
Biški danga pasikeitus nuo prieš tai, ką važiavom treniruotėse, tai tas irgi įtakoja, nes vėl pasidarė kaip šiandien ryte ir vakar vakare, toks 3 metrai kimba, 3 nebekimba, tai labai su to turi atsargiai žaisti. Nes kalbėjau ir su Deanu, Deanu irgi tas pats, tai vadinasi ne man vienam čia taip. Tai va, tai ką, laukiam dabar top 16. Top 16 kažkaip buvom taip padiskutavę, kad turėtų Hasą laimėti, bet laimėjo Bullzai iš Malaizijos, jeigu neklystu. Tai va top 16 važiuosim su Bullzai. Sugimimo diena. Ačiū, draugai. Ačiū. Šiaip buvo, žinau, gerą progą, aš susilaikiau. Aš šiaip gal norėčiau, kada tai prasileistų. Davai, susikaupi, be streso, ramiai, kaip ir prieš tai, nupieši liniją. Gerai. Tai trasė dar tulitas? Ne, ekranas sustrigo. Karočią naustres, čia transliacija kažkaip krušasi. Replėjų dabar rodo. Supratau. Bet tai, manau, turėsi prašyti, kad duotų pasišildyti dar kartą, ne? Nežinau. Jeigu dar žinutės, tai tas prieš. Tai sakė, žiūrėjau, kad būdinti nuvažiuos. Everything we're about to watch from here on in is as good as the final. Let's be honest, there's so many champions, so many talented drivers in this top 16 bracket. But here we go. Benediktas Čirba to lead, Bullzai to chase. Tearing down the straight, Čirba flicking it in, huge angle from Čirba. Oh, he hits the barriers, what? Uncharacteristic from Čirba. By going in them barriers, he definitely had wheels off. Now he keeps it going. Bullzai is probably like, what is going on? Can I not just get a clear run into this corner? As we see Čirba now putting foot to floor, absolutely bashing the limiter, whatever he can to try and salvage as much points on this run. Bullzai is nearly a spectator at this stage, he's that far back. The speed of Čirba, that was absolutely insane. Aš tau sakiau, varyk pasišildyti, ko tu nevarėjai. Karočią naustres, ten tas iš paskui bilė ką paskui padarė, irgi tiesiai važiavo, tai karočią turi tą būdų nusinulinę. Aš taip įsivaizduoju. Tai dabar šituo turi atidirbti. Jis važiuos bilė ką, važiuok taip kaip su Supra, tik tai pasisteng biškai arčiau ties persimetimais, tik tai atsargiai, kad saugiai savažiuotum ir tada vėl ant durų atsisies ir viskas bus gerai, naustres. Ok. Su entriu atsargiai, nepersisteng, nes neaišku, kaip jisai statysis. Gerai. Okay, 2 thumbs up from the drivers. Our Marshall activates start line. Green lights and away they go. Bullzai to lead, Čirba to chase. As they're coming down now, huge speed from Bullzai as he throws it in. Čirba's right there with him. Look at this, both guys filling that outer zone perfectly. As they come up now for the inside clip on the wall, Čirba's right there with him. Huge dive from both guys as the flick back. Bullzai is not as deep into the clip. Čirba just giving him a small little bit of a nudge, trying to go, come on lad, get going. So we see Bullzai now transitioning a small bit too early, doing a good job though to keep that car sideways as he pushes around the last corner, but look at Čirba. Viskas priklausys kaip pirmo važiavimo jojo Čeisą. Ar nunulino abudu ar ne. Jeigu abudu nunulino, tai laimėsim, jeigu ne, tai tada pralošim. But what way will the judges send it? And the winner is Benediktas Čirba.
Obviously, Čirba's chase was enough to overturn the two wheels he dropped at the start of his lead run, and Čirba goes on to face James Deane in the Great 8. Wow. Vakare atvesti. Tai dabar įsigelbėti tai, kad tas tam susikasiakino 2 kartus tiesiai tokį paklaustų. Jeigu net taip padovanoju. Yra tik maltikis. Bijau, numontuos. Tai praeitą kartą nenumontavau. Bet kitokia trasa. Aš tai nemanau, kad turėsiu. Nu gerai. Žala kosmetinė. Nieko nesakė apie pakabą, tai gal dar pamatuosim kažką. Bet jo, viskas gerai. Lekiam toliau pas Jamesą. So we're here at round 2 again and into the top 8, and we're battling Čirba once again. Same like last weekend at round 1. Last weekend we had a really good battle. Very, very close. I was leading first, and Čirba was right on my door, especially at the end of the track, giving me a little love tap over the finish line. I chased him hard. Really good battle. It was close last week, and I know that he's hungry to get the win this week. So it's going to be a good one, but I'm ready. I think he's ready too, and most importantly, we're going to put on a good show for everyone watching. Reik padaryti tai. Nu, tai paimk ir padaryk. Žinai, kad viskas tavo rankose, ne mūsų. Nu, dabar jau taip. Nu, davai, parodyk. 06. 06. Okay, light goes green, and here we go. First battle of the Grade 8. It is James Deane to lead, Benediktas Čirba to chase. James Deane throwing in huge aggression. Look at Čirba. Čirba's right there with him. Both guys absolutely glued to that qualifying line. Čirba is stuck to the side of James Deane's S14. 0.9 as they transition for the first line. Filling out zone 1. What a dive from Čirba! He's right there with the machine. This is exactly what we were expecting from both of these veterans of European driving. As we see now, James Deane doing whatever he can to try and shake off Čirba. Čirba is stuck with him there right over the finish line. Wow! Nu, mačiau, bandai su kampais derint, bet vis tiek ten biškai, nu, mažesnis tavo kampas buvo, bet šiaip pahuienai šaunuolis. Mums reikia lead runą dabar šauk ir žiūrėsim, kas bus. 2 thumbs up from the drivers. Traffic light is set, it goes green, and away they go. Benediktas Čirba to lead, James Deane to chase. Look at this as we see both guys throwing it in. The drone following them around live. This is an absolute epic angle. Look at Benediktas Čirba, he's on a brilliant lead line, but James Deane right there with him as he transitions through Čirba's smoke as they come into now outer zone 2. Čirba is right there with James. Flicking back on the wall. What a dive from James Deane. How did he not make contact as Čirba goes a small bit wide over the finish line? I don't know what happened. I got that confused halfway through it. I mixed the cars up. That was just insane. Tave pastūmė ar ne? Ne. Deja, bet ne. Va, jeigu nebūtum ten išmetęs, būtumėm laimėję. Bet šiaip šaunuolis ahuienai buvo. Iki to, nu va ten, va, pritrūko to metriuko. Šiaip jis buvo atsilikęs gerokai labiau, tai būtumėm tikrai laimėję. Both drivers jump out the car. They'll be happy with that. And your winner is James Deane. James Deane gets the win. Look at smiles from both guys. They know that was a good one. So I tell you, good friends off track, probably huge rivals on track. And I can't wait. Every time them two battles, it's unbelievable. I hope we get to see them go at it again one more time at the next round next week. Huge round of applause for Benediktas Čirba from the home crowd here. Kodėl reikėjo išmestą ratą?
Vieną. Tau tik to reikėjo finiš. Demo, Nu taip, sorry. Aš ten išėjau žmogiai plačiai. Jo, plačiai, labai. Bet tai taip, jie plius minus ir praėjo. Jo, bet 2 ratai už trasos ribų. Šiaip iš tikrųjų labai gaila, nes buvau beveik įsitikinęs, kad jeigu tavo galą būtumėm suvažiavę, būtumėm laimėję, arba one more time'as būtų buvęs. Iš tikrųjų gaila, nes taip labai dirbom ant to, kad pavydyną sugebėt važiuoti taip, kaip jis važiuoja į pavyt. Iš tikrųjų, iš vienos pusės yra net lengviau važiuoti negu top 3 ar top 16 paskui tokį driverį, nes tu juo gali pasitikėti, dėl to atsiranda tos gražios kovos, bet su Deanu, kai sakiau, Benui važiuojant, reikia važiuoti 100% ir lėmė mažos smulkmenos, o mums šiuo atveju lėmė metras už trasos ribų galiniais ratais ir dėl to pralošėm. Jeigu turim dar 3 etapą, bandysim atsiimti jame ir tikiuosi ne taip anksti su juo susitiksiu. Tikiuosi kažkaip iškris bent lentelį, kad susitiktumėm su juo kažkur top 4 ar kaip, bet galbūt 3 kartas nemeluos ir įveiksim. Nieko nepadarysi, taip yra, life is life, ir rankų nenuleidžiam, žinom, kad galim ir varom toliau. Ir be galo didelis ačiū komandai, be kurių taip toli neįtume. Kurie supranta kiekvieną savo darbą, žino, ką reikia daryti ir kada reikia daryti ir panašiai. Tai labai tom džiaugiuosi turėdamas tokius žmonės šalia. Ir ačiū Jums visiems fanai, žiūrovai, labai didžiulis palaikymas čia, kur, kai pagalvoju, realiai kažkur Omane, tai yra lietuvių, kurie atvažiuoja, palaiko didžiausiam vėliavom. Tai labai tikrai smagu. Ir didelis ačiū partneriams, be kurių mūsų čia nebūtų. Taip kad iki 3 etapo.